Savivertės, savęs priėmimo ir vidinės mergaitės gydymo meditacija. Patogiai atsisėsk arba atsigulk. Leisk savo kūnui pamažu nurimti. Ši akimirka yra tik tau. Dabar tau nereikia nieko įrodyti. Nereikia būti stipria. Nereikia būti tobula. Nereikia dėl nieko stengtis. Šią akimirką tu gali tiesiog būti. Būti tokia, kokia esi. Švelniai užmerk akis, giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Dar kartą įkvėpk, iškvėpk. Leisk sau sugrįžti į save, į savo kūną, į savo širdį, į savo vidinį pasaulį. Įkvėpdama pajusk, kaip į tavo kūną ateina ramybė. Iškvėpdama paleisk įtampą, kurią nešiojasi taip ilgai. Kvėpuok ir kartok mintyse. Įkvepiu ramybę, iškvepiu spaudimą. Įkvepiu švelnumą, iškvepiu savikritiką. Įkvepiu priėmimą, iškvepiu jausmą, kad turiu būti geresnė. O dabar nukreipk dėmesį į savo pečius. Leisk jiems nusileisti. Leisk savo paleisti naštą, kuris spaudžia tavo pečius. Atpalaiduok žandikaulį. Atpalaiduok kaktą, pilvą. Tavo kūnas gali būti minkštas. Tavo kvėpavimas gali būti lengvas. Tu esi saugi šią akimirką. Tau nereikia savęs taisyti. Tau nereikia savęs spausti. Tu gali būti su savimi švelniai. Dabar nukreipk dėmesį į savo krūtinę, į savo širdies erdvę. Kokie jausmai yra ten šiuo metu? Galbūt ten yra sunkumas, galbūt nuovargis, galbūt ilgesys. Galbūt sena baimė, galbūt noras būti mylimai. Nieko nereikia slėpti nuo savęs. Tiesiog pastebėk tai, kas yra. Ir švelniai sau pasakyk: aš leidžiu sau sustoti. Aš leidžiu sau pailsėti. Aš leidžiu sau būti
tokia, kokia esu. Man nereikia būti tobula, kad būčiau verta meilės. Man nereikia visko padaryti teisingai, kad būčiau vertinga. Man nereikia nusipelnyti švelnumo. Aš esu verta švelnumo jau dabar. Aš esu verta meilės jau dabar. Aš esu čia. Aš kvėpuoju. Ir to pakanka, kad būčiau mylima. Dabar švelniai pastebėk, kaip kalbi su savimi viduje. Galbūt kartais tavo mintyse atsiranda griežtas balsas. Balsas, kuris spaudžia, lygina, vertina, primena, ką galėjai padaryti geriau. Galbūt jis sako, reikia labiau stengtis, kodėl tu tokia kvaila, kitiems viskas sekasi geriau. Tu vėl padarei kažką ne taip. Tu nuolat viską sugadini. Leis sau tai stebėti ir girdėti be kovos. Tik stebėk ir girdėk. Tas balsas galėjo atsirasti labai seniai. Galbūt tada, kai norėjai būti priimta, kai norėjai būti gera, norėjai jausti saugi, kai išmokai, kad meilę reikia nusipelnyti. Bet dabar tu esi čia, šioje akimirkoje. Tu jau nebe ta maža mergaitė, kuri turėjo viską atlaikyti viena. Tu jau gali sustoti. Tu jau gali pasirinkti švelnesnį kelią. Tu jau gali kalbėti su savimi kitaip. Švelniai įkvėpk ir iškvėpdama leisk tam balsui nutolti. O dabar mintyse sau pasakyk, aš girdžiu šį balsą, bet neprivalau juo tikėti. Aš galiu rinktis švelnesnį būdą kalbėti su savimi. Aš neprivalau savęs spausti, kad būčiau vertinga. Aš neprivalau savęs bausti, kad pasikeisčiau. Aš galiu augti per meilę. Aš galiu mokyti savo tempu. Aš galiu keisti švelniai, neskriausdama savęs. Mano klaidos neatima mano vertės.
Mano jautrumas nėra silpnumas. Mano jausmai nėra našta. Mano poreikiai yra reikšmingi. Aš leidžiu sau būti žmogumi. Aš leidžiu sau klysti ir vis tiek save gerbti. Dabar vietoje griežtumo renkuosi švelnumą. Vietoje spaudimo renkuosi palaikymą. Vietoje atstūmimo renkuosi padrąsinti save. Aš esu savo pusėje. Aš mokausi save priimti. Aš mokausi save palaikyti taip, kaip man visada reikėjo. O dabar įsivaizduok save mažą, vaikystėje. Galbūt tokią, kuriai reikėjo daugiau palaikymo, daugiau apkabinimo, daugiau saugumo, daugiau žodžių. Tu esi gera, tu esi mylima, tu esi saugoma. Pamatyk tą mažą save priešais. Pažvelk į ją švelniai. Ji neturėjo būti tobula. Ji neturėjo visko suprasti. Ji neturėjo slėpti savo jausmų. Ji tiesiog norėjo būti mylima. Galbūt ji jautėsi nematoma. Galbūt ji bandė būti gera, kad gautų meilės. Galbūt ji išmoko galvoti, kad jos vertė priklauso nuo kitų žmonių reakcijų. Bet dabar tu gali būti su ja. Mintyse prieik arčiau. Apkabink ją. Leisk jai pajausti tavo šilumą. Pasakyk jai, tu esi mylima ir svarbi. Tu esi gera. Tu niekada nebuvai per daug klausinėjanti. Tau nereikėjo nusipelnyti meilės. Tau nereikėjo būti tobula. Aš dabar esu su tavimi. Aš tavęs neatstumsiu. Aš tavęs nekritikuosiu taip, kaip kažkada galbūt buvai kritikuojama. Aš mokausi tave priimti. Aš mokausi tave saugoti. Aš mokausi tave mylėti.
Leisk tai mažai mergaitai atsiremti į tave. Leisk jai įsilieti į tave. Pajusk, kad nuo šiol ji gyvena tavo širdyje. Leisk jai pajausti, kad dabar ji ne viena. Ji saugoma, vertinama ir mylima. Nuo šiol jūs esate viena. O dabar kartok mintyse arba tiesiog klausyk. Aš esu verta meilės. Aš esu verta pagarbos. Aš esu verta švelnumo. Mano vertė nepriklauso nuo kitų žmonių nuomonės. Mano vertė nepriklauso nuo to, kiek šiandien padariau. Mano vertė nepriklauso nuo to, ar visi mane supranta. Aš esu vertinga jau dabar. Ne tada, kai tapsiu tobula. Ne tada, kai visiems įtiksiu. O dabar. Aš priimu save vis labiau. Aš priimu savo jausmus. Aš priimu savo kūną. Aš priimu save ne tada, kai man sunku. Aš atleidžiu sau už tai, kad buvau sau per griežta. Aš atleidžiu sau už tai, kad kartais ignoravau savo poreikius. Aš dabar mokausi mylėti save. Aš dabar mokausi priimti meilę. Man nereikia savęs bausti. Man nereikia savęs lyginti su kitais. Aš galiu augti švelniai. Aš galiu keistis be spaudimo. Aš galiu mokytis ir palaikyti save. Aš renkuosi mintis, kurios mane gydo. Aš renkuosi žodžius, kurie mane stiprina. Aš renkuosi būti sau namais. Aš esu saugi jausti. Aš esu saugi būti šioje žemėje. Mano širdis atsiveria meiliai. Mano vidus pamažu patiki, kad aš
esu pakankama tokia, kokia esu. Aš esu pakankama todėl, kad tiesiog esu. Mano buvimas vertingas. Mano jausmai svarbus. Giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Leisk šiems žodžiams nusileisti tavo viduje. Galbūt šie žodžiai dar neatrodo visiškai tikri. Ir tai normalu. Tau nereikia prisiversti jais patikėti iš karto. Tiesiog leisk jiems būti naujomis sėklomis tavo galvoje. Sėklomis tavo mintyse, tavo širdyje, tavo kūne. Kiekvieną kartą, kai juos kartoji, jie tampa vis švelnesni, vis artimesni, vis tikresni. Jie kaip graži daina pradės skambėti tavo galvoje. Aš mokausi save mylėti, aš mokausi save gerbti, aš mokausi save priimti. Aš mokausi save vertinti. Kiekvieną dieną man tampa lengviau būti savimi. Kiekvieną dieną man tampa lengviau išgirsti savo kūno poreikius. Kiekvieną dieną man tampa lengviau išgirsti savo širdies poreikius. Kiekvieną dieną man tampa lengviau patikėti. Aš esu vertinga. Giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Dar kartą giliai įkvėpk ir dar kartą lėtai iškvėpk. Leisk kūnui priimti šią ramybę. Leisk širdžiai priimti šį švelnumą. Leisk protui pamažu priprasti prie naujų minčių. Ir palengva sugrįžk. Pajusk kūną, pajusk vietą, ant kurios ilsiesi. Giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Pajusk, kad esi čia savo kūne, savo gyvenime, savo širdyje. Švelniai pajudink pirštus, pajudink pečius. Leisk sau pamažu sugrįžti į šią akimirką. Ir dar kartą sau pasakyk: aš esu verta meilės. Aš esu pakankama. Aš esu saugi būti savimi. Mano vidinė mergaitė yra mylima.
mano buvimas yra vertingas. Ir kai būsi pasiruošusi, lėtai atmerk akis. Kiekvieną kartą, kai kartoji šiuos žodžius, tu tarsi laistai naujas minčių sėklas. Sėklas, kurios prauks senas mintis, kritikuojančias, engiančias, abejojančias mintis. Galbūt kiekvieną kartą meditacijoje savo vidinę mergaitę sutiksi vis kitoje vietoje. Galbūt kitomis aplinkybėmis. Galbūt vieną dieną ji bus liūdna, kitą dieną išsigandusi, dar kitą tyli, pavargusi arba laukianti tavo dėmesio. Ir tai yra gerai. Kiekvieną kartą, kai sugrįši į šią meditaciją, tu jai parodai: aš esu čia, tu nebe viena, tu esi mylima, tu esi saugi, tu esi svarbi. Ir po truputį, diena po dienos, tavo vidinė mergaitė patikės, kad ji yra svarbi, kad ji yra saugi ir kad ji yra mylima. Tada tuo patikėsi ir tu, nes ji ir esi tu. Jūs esate viena. Sugrįžk į šią praktiką taip dažnai, kaip tau reikia. Kiekvienas kartas yra dar vienas žingsnis į save, dar vienas apkabinimas sau, dar vienas priminimas: aš esu verta meilės, aš priimu save, aš esu saugi, aš esu saugi namuose savyje. Jei meditacija tau patiko, paspausk patinka, užsiprenumeruok kanalą ir lauk kitų meditacijų vidiniai ramybei, savivertei, gausai, kūno priėmimui ir meilei sau. Tad iki malonaus.